pastarosiamis dienomis kažkaip paranoja išsivystė. Ką tu turi omeny, Justai? Man tiesiog atrodo, kad mane visur visi stebi. Tai taip, Justai, mes vedam renginį, tai visi žiūri. Bet man atrodo, kad mane tualete vonioja, kai aš valgau visur. O Dieve, Justai, tikrai, pažiūrėk. Justai, klausyk man rimtai. Man nejauku darosi. Už kur čia tas kameras, ką? Metų dokumentinis filmas. Nominaciją pristato saugumo ekspertas ir dovanoja 600 eurų vertės 4 valandų turto saugumo konsultacijas. Nominantai. Apie Joną. Režisierius Jokūbas Vilius Tūras. Deminas Dvi tvirtovės. Režisierė Akvilė Gelažiūtė. Pasitikiu tavimi. Režisierius Aleksas Matvėjevas. Laimėjo Deminas Dvi tvirtovės. Režisierė Akvilė Gelažiūtė. Nekečiate Begensų. Sveik kartu, Begensų. Sveikinam. Čia knyga. Labas vakaras visiems. Dėkoju už įvertinimą. Ir jeigu čia tikrai tiesa yra gyvas eteris, tai norėčiau perduoti linkėjimus į Kerų kaimą savo mamytę ir tėveliui. Ačiū labai.